Tai mūsų naujas startuolis OBD prietaisas automobilių diagnostikai ir kodavimam, būtent Mercedes-Benz automobilių brandai. Šiemet susikolaboravom su Kauno technologijos universitetu ir dalyvavom First Pick investicinio fondo akceleratoriaus programoje. Per tą laiką sukūrėme pilnai veikiantį produktą, tai yra Bluetooth ryšių veikiantis įrenginys, jungiasi į automobilio standartinę diagnostikos jungtį. Ir mobiliaja Mbito aplikacijos pagalba galite diagnozuoti, trinti, skaityti klaidas automobilyje, taip pat atlikti kodavimus, tai yra įgalinti paslėptas funkcijas. Be abejo, kūrėme ir serviso funkcijas ir kodavimus, kurie bus reikalingi automobilių remonto srityje dirbantiems žmonėms. Ir prieš pusmetį pilnai pradėjome prekiauti šiuo prietaisu. Jau spėjome jį parduoti į 40 skirtingų pasaulio šalių, tai tikrai globalus produktas. Na ir matome didelį žmonių susidomėjimą ir didelį poreikį toliau tobulinti, plėsti ir puoselėti savo Mbito naująjį produktą.